Mėly kolegos, sveiki visi. Matysit šitą video biški kitaip. Nežinau, nežinau netgi kaip sugalvoti, atsiprašau, čia truputėlį efektai mirga marga, bet neturiu kitų galimybių nusifilmuoti, tai filmuoju kaip gaunasi. Tai norėjau papasakoti jums apie tai, kas įvyko mano gyvenime, mano, kaip čia pasakius, YouTube karjeroje. E, Labai realiai džiaugiuosi. Tai vad, Neptūno Byte gamintojas pasitikėjo manim ir leido man būtent parodyti pasauliui apie turbūt naujos kartos masalus. Aš taip, kaip man papasako telefonu, nes aš dar netidarnėjau pakuotės, kaip ten viskas atrodys, pamatysime kartu, kad pamatyta realią reakciją. Norėjau grinai to tokio unboxing tipo video, tai va, turiu čia sintelę, va taip atrodo, tai tik prapjoviau skočą, kad su peiliuku pat nepatogu bus, nes čia yra dar mano GoPro kamerytė, biški matau, ką jinai filmuoja, tai tikiuosi viską matysit ir spalvas, tai rodysiu ir vieną ir antrą kamerą, montavimo mantu tik pamatysiu, kaip geriau atrodo ir kaip viskas, kaip patogiau. Tikiuosi pamatysim tikras spalvas, viską pamatysim ir ten bus ne viskas atsiųsta Neptūno Byte, būtent kaip išbandymui, bet realiai aš ten dariau ir didesnį užsakymą savo masalams pagaudyti, nes kas žiūri mano video, tai tikrai ne kartą sužvėjausiu Neptūno Byte gamintais masalais ir galit pamatyti tikrai, kad šį sezoną tatatfu, pavyzdžiui, su ešeriais duoda tikrai gerų rezultatų. Turi mūsų numylėtinę kobrą, dabar jau prasidėjo ta dėlė. Tai pažiūrėsim, gal atsiras pas mus dar vienas favoritas ir realiai, ką aš manau, koks formatas bus. Iš pradžių mes apžiūrim visus masalus ir nežinau, kaip gausis man su ta žvejyba, ar spėsiu ar nespėsiu, tai padarysim taip, kad aš pasirinksiu kelis masalus pačiai pradžiai, ką aš pats testuosiu, o toliau jūs komentaruose rašykit, kaip jūs galvojat, kokie masalai geriausiai suveiks, kurie gali laimėti iš visos šitos pakuotės. Galit netgi siūlyt, kur bandyti, nes manau, kad kai kuriem bus masalai, spėju, vis tiek, gal upį daugiau judės, gal kaip tik stovinčiam vandenį, drumzlinas, nedrumzlinas, čiagi patys žinot, kaip yra su tais reikalais. Tai ką, pradedam unboxint. Atsiprašau, kartą žiūrėsiu į kamerytę, kad pataikyti centrą, tai va tokio pusiau live tipo, atidarom pakuotės ir žiūrim, ką mes gavom, komentuosim. Aš sakysiu, ką mes gavom testavimui, ką aš gavau, ką aš nupirkau pats pažiūrėti, kas būtent mane domina ir galvoju statau, nes realiai netgi prisiminus tą pačią kobrą, ne, patys matėt, kad jinai yra toks biški another level iš kito pasaulio, nes antiek išdirbtas modeliukas, nes mes esam pripratę, žinot, prie tų mans gumų turbūt, arba kaitecho, kur padėgyta kūnelės ir visa kito ten, tie tokie išpjovimai, visa kita, čia atsiras gal paveiksliukas suprasti, apie ką aš neku, kad yra tas tokie ripsai vadinami, tai labai įdomi šiaip pamatyti, tai vat, mano mylėjai, atidarau aš čia pakuotę ir ką aš matau. Taip, viršui guli būtent iš tų slaptųjų ginklų, tai realiai masalai, kurie yra sugalvoti kartu su, negaliu pasakyti turbūt su mano kolego youtuberiu arba kolegu, bet žvejys vis tiek kolega su ponu Korsaku, tai va, taip atrodo pakuotės. Ir kame bairis, kad čia yra, manau, man nematyti dalykai, tai tikiuosi atspindžio negaudot. Čia yra masalai su viliojimo, su garsų sistema. Tai pavyzdžiui, jeigu aš dabar išimsiu vieną masaliuką, aišku, spalvos čia kažkokai vadinasi, iš vis jis vadinasi Buzz modelis, tai galit pamatyti čia gal, turbūt atspindi jums spalvos, tai matysis pas mus GoProškiai, grinai, sakau, live metodu, nes emocijos užplūdo, norėjau kuo daug greičiau pasidalinti, žiūrėkit, kaip juda masaliukas, va čia parodysiu, kad iš šono matytumėt, kaip jisai, matot, aš laikau už galvutės, kur kaip tik reikėtų įvert kabliuką. Ir aš tik biškį judinu, matot, kaip jinai amortizuoja. Ir kame bairis, kad čia yra dar
eina kartu, kad pamatytumėt kapsulytės tokios su šratukais. Tai va, šitas kapsulytės jos yra sulipdytas, patogu, kad nepamest. Nuimam vieną, aš čia tiesiog, kadangi mane biški instruktavo, kai pamatysi, sako, suprasi. Ir šitas dalykas, atsiprašau, Neptūno Byte, jeigu aš kažką netaip moku žmonių, bet kiek žinau, vat reikia įkišti į odegėlę, kadangi šitas stikliukas turi tokį aštrų galiuką, jis įsikiša gan lengvai. Tai logiškai mąstant, ten yra biški oro šitoj kapsuliai, tai jaučiu jinai vandenį kels tą odegėlę į viršų. Ir nežinau, ar girdisi jums? Taip. Jinai vibruoja ir duoda garsus. Tai va, šiaip įdomus dalykas labai, nes kaip ir sliekas, bet šitas bajeris turbūt duoda labai daug erzinimo tam ešeriui. O taip jisai juda. Tai va, tai bas bajeris, kad jos eina kaip tik komplektai, kaip matau, kad 9 vienetai, kaip suprantu, ne? Jo, 9 vienetai šito dydžio, čia yra 2,5 colio, color mix vadinasi. Tai jaučiu, kad bus ir vienos spalvos kažkur. Pažiūrėsim tiesiog iš eilės, kolegos, nes čia realiai labai daug visko ir aš užsakęs ir gavęs pasižiūrėjimui, tai rašykit, kaip jums tas BUZZ modelis, rašosi BUZZ. Patikrinkit, aš įdėsiu kol kas į vidų. Statykit savo ant lapuką, rašykitės, kaip jums tinka, netinka, kadangi naujas dalykas realiai, tai man toks another level yra. Ir turiu tikrai atkreipdėmėsi į pakuotę. Pažiūrėkit, šiaip Neptūno Byte visos realiai pakuotės tokios yra, kur jos išformuotas pagal masalus ir matosi kaip, kad tipo patogiai galima susidėti, nereikia ten į dėžutės varyti, neišsipurvina, nei nieko. Tai fainai. Taip, toliau eina sekantis, irgi kartu sukurtas su Rakučiu. Čia YouTube kolega reiškia, gaunasi. Ir irgi turi įdomų modelį Nilas 2,8 colio. Man atrodo, jie jau gal ir paleisti į priekybą. Bet jie yra irgi nepaprasti masaliukai, kadangi taip sugalvoti jie. To aš čia pamatysiu išimti, kad neardytų pakuočių. Gal reikės gražinti. Tai va tokio tipo. Taip, nenurautų degėlės. Bam. Tai jis yra iš vis labai keistas masalas, jis iš šono atrodo kaip žuvytė, tipo būtų be, matot, yra tokia plėvelė palikta, kaip ir ale permatomų žuvytė būtų ir matosi tie visi rypsai, šonkauliukai. Ir įdomi, ir labai minkštas, fainas silikonas, bet jisai stiprus, labai stiprus. O pažiūrėkit. Tik tai už odegėlės patraukiau, aišku, maladės aš esu, sugadinau jau vieną žuvelę, bet realiai, kad suprastumėt, labai sunkiai, labai stipriai tempiau, tai, sorry, aš testuoju masalus, tai turiu ir šitą pažiūrėti. Tai realiai ešeriukai, nors ir, aš taip stipriai patempiau, visą žuvytę išsitempė ir tada tik tai odegėlė trūko, tai yra didelis šansas, kad ešeriai šito masaliuko odegėlių nenukramtys taip lengvai. Tai žiūrėkit kaip... labai šiaip ir spalva įdomi, tai aš manau, kad Rakučio šitas modelis irgi labai fainai atrodo. Tai irgi rašykitės. Jis vadinasi Nilas 2,8 colio ilgio ir jo spalva čia būtent mes turim kolą. Spėju, kitų spalvų irgi daug bus. Aš kad negadint laiko, čia susidėsiu viską. Po to taip, tai sekantis dalykas, taip, čia Nilas 2,8 kola, tai dar vienas, tai gal, kaip sakoma, kaip rašo Neptūno Byte, labai man patinka, naudokite atsakingai, galimas didelis kibimų skaičius, tai gal realiai dėl to, kad suvalgys man ešeriai, žinot, kaip būna po ešerių, kai daug turi kibimo, ta guma pasidaro tokia jau susivalgius, tokia, aš nežinau, kaip, gal kas žiūrėt mano video matėte, jinai tokia švirkštoka pasidaro, biški matiškesnė, kai daug pagauni. Taip, sekantis dalykas, tai pas mus yra dėlė 1,9 colio karamel spalvos.
remėlinė skaitosi, man labai jinai, kai žiūrėjau, užsakinėjau, čia aš užsakinėjau, kadangi man tos dėlės labai patiko ir matėt, kokiu rezultatu buvo. Tai iš karto aš užsinorėjau tokios spalvos, nes kai būna spalva vandens labai skaidri, kartais žuvį baido tos tokios spalvos ir daugiau tada eini į tokias permatomas spalvas daugiau. Tai va, žiūrėkit, kaip jinai juda, aš jums čia parodysiu. Jinai labai fainai vandenį žaidžia, gaila, gal sekantį kartą man pasiseks nufilmuoti taip, kaip šitie mūsų masalai testuosim vandenyje, kaip jie žaidžia. Būtent žygaujant ir jeigu ką, nu, tipo, su paternostriu kokį traukiant, ar kaip ten tas mazgas vadinasi, aš vis laik painioju jos. Bet ta uodegėlė va labai gražiai juda. Oi, patraukiau kamerą. Tai vat. Tai šita dėlė matėt kaip užsirekomendavęs, bet tikrai rašykit savo statymus, ar jinai numuš naujos kartos masalus, nors kad jūs suprastume, apie ką aš kalbu. Matot, kaip jis išdirbtas šitas masalas pas tą. Nu, man taip labai tas patinka, kad nu, vanduo, kai juda, tas duoda savo virpesio šitie va, visi šonkuliai. Ir realiai tokio tikslumo masalus padaryti, kaip aš suprantu, tai liejimo formas padaryti nėra lengva tokios. Ir plus pakuotės patogios. Aš jų neradau, prie šono įkišu. Šiaip ir žvejybui netgi taip darau. Nežinau, ar tai buvo sumastyta, sorry. Neplonabaitė, jeigu kažkokius planus žlugdau. Čia tas pats, kaip tas žmogus, kuris sugalvojo cukrinės tas papiriukus, ne, naudot. Ir pamatė, kad visi nuplėšė galiuką. Vos, nu, blogai pasijutė žmogus. Tai vat, judam toliau, čia off-topikai. Čia yra mūsų žinoma kobra, 2,5 colio, Black plus Gold. Paėmiau būtent, kad Black plus Gold, kadangi mes Orange, Black plus Orange daug ką turim, nu, labai realiai mano dabar favoritas yra. Tai jūs galite apžiūrėti iš arčiau šitą kobrą. Juoda su goldu, tai realiai jinai kaip visa juoda. Ir matot, jinai visa juoda su blizgučiais auksiniais apačioj. Bet kaip jūs suprastumėt, va, kaip jinai dirba. Kaip čia šitie, va, aš prikabinu ant, va, taip prikabinu ir jinai, va, matot, aš kiek keliu, kaip uodegėlė juda. Va, aš dabar nejudinu rankų. Įsivaizduokit, nu, va. Nu, jinai virpesiukus visus priima, tai įsivaizduokit, kaip jinai vandenį juda, kaip šitie visi ripsai duoda, tai dėl to jinai taip ir turbūt ir erzina. Tai ešerį, pas mus tas ir yra favoritas, tik kitos spalvos, nes, nu, mes patenkame tokius vandenis, kur ta spalva daugiau tinka. Realiai, man patinka, kad kobros ten tų spalvų dabar jau dar daugiau. Praeitą sezoną matėt mano pirmą video su Neptūno Bait, kai pabandžiau mūsų kobras. Black plus Orange, šiaip aš užsakinėjau, man atrodo, dar jo. Va, Black plus Orange, tai nerodysiu atskirai. Tas pats. Matėt, kaip gaunasi. Jeigu kas nematėt, tai prašau pažiūrėkit vidosius mano senus iš praeito sezono, kaip Black plus Orange kobra veikia. Tai įdomu, ar šitie naujos kartos masalai, nes yra ne tik tai va, tas masalas, kur su korsaku darytas, tai, bet yra dar, kur man yra visiškai kito levelio, nors yra paprasta sugalvot, bet turbūt buvo sunkiai įgyvendimas. Tai va, yra dar toks reikalas. Aišku, gal jūs matot viską į priekį, neįdomu jums, tai, bet nu, aš išpakuoju, man tiesiog kažkol kas šokia, eina visi tik, kurį mačiau, ir vat, tas korsakumo masalas, tai čia yra wow. Taip, čia yra lervutės, kur matėt, gal paskutinė video aš gaudžiau su kitos spalvom lervutėm. Tik tai, man atrodo, čia 1,6, o aš gaudžiau su 2 gal. Va šita spalva. Tai jinai irgi šitas lervutės pakuotės tokios bendros, nes jos yra mažiukės. Išimam. O, matot kokia gražuolė. Ir pažiūrėkit, kaip jinai vandenį irgi juda. Labai virpėsi. Ir va šita ila gale, jinai vandenyje pakyla biškį į viršų. Nežinau, kaip tas veikia, gal tas silikonas turi tokią plauktumą. Ir jinai, vat, tink, nervina. Nervina tą ešerį. Tai vat, čia irgi tie ripsai padaryti. Šiaip Neptūno Baitas fainas sugalvojus su tais visais šankuliukais. Tai kada nors gal ir aš savo masalą padarysiu. Tai vat, dar vienas bairis, kur visą laik norėjau pabandyti, nes mačiau reklamai pas juos.
kažkada video užtaikė man, žiūriu, ką čia sukūrė, bet žiūriu, kad gan seniai, bet dar nėra populiarus dalykas, tai noriu ištestuoti, kodėl jis nepopuliarus, ar žmonės tiesiog nesupranta, kaip jo naudotis, ar kažkokios kitos yra priežastys, bet tai yra Octopus modelis. Jisai, čia lipdukas nusitrynęs, tai kame yra bairis. Šitas dalykas kabinamas ant kabliuko prieš belenkokį masalą, kokį jūs norit. Aš paėmiau specialiai tokios spalvos, nes šiaip paskaičius literatūros skaitosi, kad žuvis mato daugiau mėlynųjų atspalvių. Tai dėl to mums ta kažkaip ir ta violetinė spalva ir turbūt ir suveikia, nes, nu, tokios yra žinios, tipo, bet nežinau, ar tiesa ar netiesa. Tai žiūrėkit, kaip jinai virpa. Čia gal matysit šonė, jeigu rasiu tą video, kad galėčiau įdėti čia į mano video, tai pamatysit, kaip jinai apgaubia masaliuką ir kaip jinai juda. Ir gaunasi ant kiekvieno traukimo, jinai labai fainai sužaidžia. Tai va. Bam, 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 bam. Nu, prilipo tik taip. O tas silikonas jisai turi, sako, tokią tapaliuką kažkokią. Tai va, tai dar vienas bairis, aš čia testuosiu, aš nežinau, man svarbiausia žvejyba tiek kartų išvažiuoti, nes dabar sunkokas su to išvažiavimu. Taip, čia dar vienas lervutės medaus spalvos, man atrodo Moto, vadinasi Moto Royal, tipo Blanko modelis, lervutės yra Blanko. Reikia įsiminti, Blanko. Kad sakysiu, kai video, kad uždėdu Blanko, kad žinotumėte, o ne lervutė. Nes, taip, čia yra dėlė, Loks spalvos, 1.9. Nu, mes dėlės aptariam, tai aš noriu šitą spalvą išbandyti, nes Loks spalva, realiai, gal matėt mano video senus, kur aš dar nebuvau paragavęs šitų masalų, žvejojau su kitais ir ten buvo, man atrodo, mans spalva, tokia paprasta tipo twisteris, bet tokios įdomios spalvos, kur vandenyje keičia spalvą. Ir kai saulėta diena, jinai daugiau pakeičia spalvą ir tada būna labai gerai suveikia. Tai mes vadinam felicita kažkodėl, o šiaip yra Loks spalva. Taip. Tai va, priėjom dabar prie tokių dalykų. Man šitą pakuotį net šlikštų paimti. Čia yra lerva. Jinai vadinasi lerva. Čia dabar rankoje laikau 3,1 colio. Labai didelė guma realiai. Aš nežinau, ką su ją daryti. Kol kas, mėlyjei, mano GoPro perkaito kažkodėl neužtenka vėdinimo. Atsiprašau. Tai va, laikau dabar 3,1 colio lervą. Šlikštų į ranką paimti ant tiek tikroviškas masalas. Sorry, kad aš taip gal negražiai išsiriškiu, kad man masalą, man bjauru paimti, bet, nu, bet čia kažkas tokio. Čia va, žiūrėkit. Lerva krevetė, kur turi visokiausių ilgių formų kojelės. Įdomi, kaip jos ten maketavo, kaip sugalvojo. Tai ir jinai, matot, čia labai didelis masalas, kad suprastumėt. Va mano ranka. Matot, ant kiek didelis masalas. Tai kol kas, kol GoPro viestą parodysiu taip, bet jums taip matosi, atspindžių beras nėra. Tai vat, jinai irgi toks silikonas minkštas, labai gerai žaidžia ir rodo, kad būtent kabliukas sugalvota dėti į kojelį vidų. Tai šitas didelis masalas, aš nežinau, kur mes jį patestuosim, ant ko turbūt, nu aš jaučiu, kad lydekus turėtų gerai kaip jaučiu būtent rudenį ant lydekų, tai turėtų gerai suveikti. Yra visokiausių spalvų, bet aš jų užsakiau būtent ešeriukam, tai vat mažesni, 1,6. Nežinau, kodėl aš mėgstu tokius mažius dydžius tų gumų, bet man užtenka, galvoju, kad 1,6, 2,5, ne, man atrodo, yra maksimalus, vat kaip kobra, su kuriais man patinka žvejoti, nors esu yra didesnių pagavęs irgi nemažesnių ešerių, bet, nu, čia nežinau, čia dar toks ir profesas, bet va, žiūrėkit, mažytė lervutė, spalva skaitasi Cold Milk UV, reikia pažiūrėti, ką reiškia UV, man atrodo, kad jinai biškį gal šviečiasi vandenį ar kas, to aš pažiūriu. Nu, jinai tokia biškį kažkokią turi švietimą. Tai vat irgi permatoma spalva, kad suprastumėt. Vat ant maikės, matot, biškį permatoma. Tai, kaip ir sakiau,
yra vanduo, kur tokie, aš vadinu, snarglės spalvos, kur permatomas, kad gerai veikia. Ir vat aš norėsiu ją ištestuoti, būtent užkabinus kabliuką va taip į vidų ir į viršų, nes aš jaučiu, jinai tada turėtų kitaip veikti, nes vat kojelės į viršų, daugiau gal virpinsis, bet inžinieriai yra inžinieriai ir idėjos savininkas sakė, kad yra į vidų sugalvota. Taip ir pabandysim, patestuosim. Parašykit komentaruose, kaip jūs galvojat, kaip jinai geriau kips. Nes čia man vavyriškai, čia man asmeniškai yra another level dalykas. Kaip ir paprastas masalas, tipo, lervas atkopijavo, bet aš nematęs niekur tokių. Yra tie račiokai visokiausi vadinamai į lervą panašius, kur ten dadėjo dar vieną uodegą ir wow, tipo, išradimas. Tipo, nežinau, nenoriu nieko įžeisti, bet man tiesiog patinka, kad yra tokie vat pas mus masalai ir realiai, nebūtų kybus, pasakyčiau, kad jie nebūtų kybus. Jūs patys matėt, kaip ant jos mes gaudom dabar, ant jų ir čia irgi žinokit, kad, reklama kažkokia ar dar kažką, manim pasitikėjo, bet aš pasakysiu visi tiesą. Tipo, jūs matysit, aš testuosiu ir žiūrėsim. Aišku, iš vienos žvejybos nieko nenuspręsi, bet mes testuosim, žiūrėsim, bus keletą video. Tarp kitko, žiūrėkit visus video, žiūrėkit, kokie jūsų mėgstamiausi masalai čia gali būti. Dar yra nuolaidų kodas, nepamirškit, man sutikė nuolaidos kodą. Man realiai čia yra labai didelis pasiekimas, nežinau kaip jūs iš tai žiūrit, bet man patinka, kad žvejoji ir kad tavim pasitikė išbandyti masalus. Ir aš tiesiai šviesiai sakysiu, jeigu jie šūdas, atsiprašom, tai aš taip ir sakysiu. Bet vien dėl to man patinka, kad aš ir užbandęs tokius masalus ir mat kaip ją varo, tapo mano favoritais, man dar kita spalva. Labai daug visokiausių spalvų gavau tų lervų. Paėmiau tuos miksus, tai žiūrėsim iš tų miksų, kokias tas spalvas geriau veikia, kur kas, bet patys žinot. Galit čia pasiūlyti kokius tvenkinius, kur žinot, kad yra geriau ešerių, kad nes būna nuvažiuojam kaip kokiam šulinį ir po to sužinom, kad baikit juokus, ten tik tai mažiukai yra ir viskas. Tai dar, kad suprastumėm, va, dar viena pakuotė dėlių, čia šitas spalva, kur mums kybo, jinai video labai ryškiai atrodo, čia va ta violet spalva dėlės. Labai fainas, man labai patinka, kaip jinai žaidžia ir man, kadangi aš daugiau džigauju, man patinka. Vat ir mano kolega, kuris žvejoja, aš turbūt lervas jam duosiu irgi testuoti, nes jas ne tik džiguojant, bet ir traukiant bus gerai. Čia dar miksą aš paėmiau, nes miksas kitas spalvos. Šitos lervutės. Po to lervutės yra 2,3 colio. Tai realiai turėtų labai gerai suveikti. Tas spalva miksas irgi, nes jinai tokia raudonų atspalvių. Tai turėtų irgi gerai suveikti. Ir vėl snarglės spalva MPB UV. Nežinau, kodėl vadinasi MPB. Bet 1, 2, 3. Bam. Tai vat, MPB UV. Aš tiesiog įjungiau kamerą vėl. Gal neatvies, va taip jinai atrodo. Noriu iš abiejų rakursų parodyti. O tokia labai įdomi spalva ir aš jaučiu, kad kai šviečia saulė ar ir vandenį, jinai irgi pakeis labai gerai spalvą. Bet kaip jinai juda, kaip įdomi. Aš jaučiu, blemba, ir taip kabliukas bus gerai. Čink, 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 tipo jeigu tai buvo žais. Čink, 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 čink. Arba va taip. Čink, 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 čink. Jau noriu važiuoti prie vandens, bet. Gavau siuntą, reikia apžiūrėti. Reikia išgirsti jūsų statymus. Ir gal parašykit, kokius norit, kad aš testuočiau pradžioje, nes patys žinot, kad gausis, negaliu per vieną žvybį visus ištestuoti, ypač kai, nesigauna ten, nerandi to ešerio, bet tom ir įdomumas gal gaunasi ir išpurtit tą, išjudintą būtent neaktyvų ešerį. Tai jeigu va šitas va, dar yra vienas slaptas ginklas ant jo, ant šitos lervas, realiai. Kaip su ją gaudyti, kad išjudinti išvis visiškai neaktyvų ešerį. Bet šitą pasapasakosiu kitą video, kai mes žvejosim. Ir žiūrėkit. Aš tai šokį realiai. Tipo turimni, kad dar vieną tokią pakuotę gavau, kur su Korsaku. Gerbiamų žvėjų. Su tais va visais rutuliukais.
spalvų miksas, bus lengviau surasti kokia geriau, nes žinot, jeigu gautum ten 2 pakuotės vienos spalvos, ten arba 2 maksimum, tai o čia yra visokiausių spalvų. Bet aš dabar atkreipiau dėmesį, nes aš už mikrofoną nematau. Tai aš gavau visą dėžutę iš tų masalų, tik tai be šitų rutuliukų. Tai aš tiesiog dėliosiu tos rutuliukus. Arba netgi, žiūrėkit, kokia įdomi spalva. Kaip palaukit, kamerytė šitoj matosi. Ir čia parodysiu. Laminatas tokia spalva, bet realiai pilka, su balta ir su blizgučiais. Nekartą nebandęs tokių spalvų, bet aš jaučiu šito gerai turėtų suveikti netgi ant lydeko. Nekartą nežiūrėjęs, bet žiūrėkit, bum, bum, bum. Kaip vienas dalykas juda. Tai yra dar viena spalva. Sorry, man vien telefonas suskambo, turėjau pertraukti laivą. Guma, mėlynai geltona. Tarp kitko sakė, kad yra ant lydekų. Daugam sekasi tokia spalva. Ypač kai sako, kai nifiga nekimba. Tai čia kosmosas, kiek spalvų. Aš manau, kad žinokit, kai pratestuosim visas mes gumas, aš savo ruoštų padarysiu konkursą. Tai tikrai stebėkit visus video, kažkuriam video tikrai pasakysiu, kas ką gaus, nes šitie masalai, žiūrėkit, kiek daug man davė testavimai. Reikės ištestuoti, pažiūrėti, gal netgi kažkam išsiųsti iš jūsų žiūrovų, gal kažkas norėsit irgi patestuoti, pažiūrėti, kad aš nemeluosiu savo, sakysiu, jeigu nekimba, tai siunčiam kitus, jeigu kimba, aš tai tikrai galvoju, kad čia labai ilgai laiko ir daug darbo įdėta ir kad tikrai šitas bus kimbantis dalykas, šitą dėžutę. Tai tikrai, dar palaukit, dar vieną spalvą pamačiau įdomią. Žiūrėkit, rožinė, bet į apačią jinai pereina į matišką, nepermatomą, bet jinai viršui permatoma. Plemba, čia reikia su vienu masalu gaudyti visą dieną. Čia aš nežinau, net nesugalvojau, kaip varyti. Ir dar iš kito pasaulio masalas, tokiu pat principu su bum bum bum, su tais. Tai parodau. Jo pavadinimo dar nėra. Tai aš jaučiu, jisai dar nėra priklijuotas, nepaskelbtas. Tai čia ekskliuzyvas iš vis yra šitas video, kolegos. Aš tikiuosi neužpiks nei ponas Korsakas, nei Neptūnas Byte. Žiūrėkit. Čia iš vis, aš jį pavadinčiau kaip panašus yra į kažkokį. Man tai banginį, žinot, kai būna multikuose, tipo banginio galva didelė ir po to maža uodegytė, tipo paišu, į tokį, bet ripsai kokie. Parodau šitą kamerytę, žiūrėkit kokie ripsai. Ir šita ila yra, kur lervose yra. Ir dar pats bairis, kad šitoj vietoj į galvą įsikiša barškutis. Aš nežinau, čia reikia tiek fantazijos turėti žmonės, kad tokį dalyką sugalvot, išdirbti, čiagi viskas, skaitykit 3D modeliavimas, visą kitą sugalvot, padaryti, ištestuot. Tai wow. Žiūrėkit, aš to įdedu, kad jūs irgi matytumėt. O čia jau yra netgi padaryta skylutė išlieta. O geras, kaip jinai vibruoja. Klausykit. Bet tik pajudinį iš karto juda. Labai gerai sugalvota. Manau, kad čia bus favoritas, tik tai aš nežinau šitos spalvos, nesu gaudęs su tokia spalva. Jeigu būtų kitos dar spalvos, reikės irgi pirkti žiūrėti, bet irgi šitą testuosim. Vienas iš mano favoritų, nes man patinka kitokios uodegėlės ir čia ta galvutė, ten tas oro burbuliukas dar pridės savo, čia, žinokit, hebrytė. Bus reikalų. Tikrai bus reikalų. Aš labai džiaugiuosi, kad jūs esat šito reikalo liudininkai, kad manim pasitikėjo, kad mes testuosim. Man pinigų nieks nemoka. Tai, kad negalvokit, kad aš esu kažkoks papirktas ir rodysiu su seniai sugaudytais šeriais, kad aš ant šitų masalų gaudau. Sakau, testuosim, bandysim ir matysim, kas kaip juda, kaip viskas vyksta. Tai, tai tokią siuntą gavau. Aš, man nežinau, gal nesimato mano emocijų, nes
man sunkiai išsireikšti dabar šitos emocijos, kiek aš visko čia gavau, kiek man reikės, kaip sugalvot, kad jums viską parodyti ir kaip kur testuot. Tai jeigu galite į privatą nors arba kažkur parašykit, kur jūs galvojat, kad koks iš šitų masalų, kokių spalvų tiktų kokiam būtent, būtent tvenkiny, kokiam ežere ar upėje netgi. Nes, čia wow. Čia wow. Aš, be žodžių. Kebra, tiesiog be žodžių. Man labai patinka, tai žinokit. Turėsim darbą. Turėsim darbą, reikia nepavest. Nei jūsų, nei manęs, nei gamintojo, nes realiai tiek darbo įdėta. Patikrinsiu dar, ar šitas masalas su rakučiu yra parduodamas, kokie atsiliepimai irgi. Bet man kiekvienas masalas čia, aš turbūt, tas, kur ten tas, kaip jis vadinasi, blanko ir tos kitus turbūt atidėsiu į šoną. Ir pavyzdžiui, pamatysiu, šiandien nelabai kimba, pradedu iš eilės visus bandyti ir žiūrim, kuris visiškai išnervina tą ešeriumbą. Tai vat, mano mėlyje. Tai toks buvo bairis, toks pasitikėjimas mažų youtuberių. Varysim į žvejybą, aš tikiuosi, kuo greičiau išeis video su žvejyba. Tai jūs dar parašykit, kokį jūs norit iš pirmų išbandyti. Aš manau, kad šitas bus nuolatos tikrinamas, lervos tos irgi bus nuolatos tikrinamas ir šitie irgi tiesiog skirtingos spalvos, bet jūs galit parašyti idėją, kaip, kas, su kuo, nežinau, mano dar kolega, kai kartu žvejojo valtyje, tai jam duosim dar, tegul, aišku, aš nepasakysiu žmogui, tu turi būtinai tom gaudyti. Parodysiu, tegul išsirenka ir mes tiesiog žinosim, su kuo žvejoja, nes vienoj valtį varom. Tai vat. Ir dar kolegos iš praeito video prašiau parašykit, kokį powerbanką naudojat. Nes nieko negavau jokio atsakymo, radau vieną kažkokį powerbanką, kuris tinka Alepo GoPro. Bet nežinau, man kažkaip nelabai įlipo. Tai vat, mano mėlyjeji kolegos, mano žiūrovai, ačiū visiems, kas žiūri mano video, kas subscribina mano kanalą, kas rašo komentarus. Labai patinka man skaityti komentarus ir atsakinėti. Labai džiaugiuosi, kad domitės ir klausėt, ką aš naudoju, ką aš galiu patart. Rodo man tą jūsų pasitikėjimą. Tikrai džiaugiuosi. Tai ką, varysim testuot. Jūs rašykit komentarą, kaip galvojat, ir bus tikrai konkursas, aš kažką jau žiūriu, tikrai padovanosiu, nes čia per daug man masalų vienam, reikia dalintis. Ir statykit savo statymus, rašykit būtinai. Ir ką? Kas žvejoja, nei žvyno, nei uodegos. Ir iki sekančio karto. Iki kolegos.